FIBA Europe pradeda naują akademinį projektą Universitas. Mokslinių projektų rengimas, įgyvendinimas bei krepšinio populiarinimas šalyse, kuriuose jis neturi tvirtų pozicijų. Taip pat nutarta leisti ir pirmą pasaulyje mokslinį krepšinio žurnalą skirtą aukštųjų mokyklų dėstytojams, mokslininkams ir tyrimai į darbą dirbantiems žmonėms. Prie šių projektų prisidės ir Lietuva. Ne visą laiką, sakysim, eiliniam treneriui yra suprantama ta mokslinė kalba, kuri galbūt yra daugiau orientuota į vieną ar kitą smulkesnio fenomeno nagrinėjimą, tai būtent šis žurnalas turės trenerių praktikų skirtą skyrių, kur visos tos mokslinės žinios bus galima pritaikyti kiekvienos dienos, sakysim, pratybose ir treniruoti. Tai labai džiaugiamės tą iniciatyvą ir aš manau, kad po kelių metų, po 2-3 metų tas žurnalas tikrai turės citavimo indeksą ir bus vienas labiausiai gerbimų sporto srityje. Birželio 24-28 dienomis Vilniuje ir Panevėžyje vyks ir tarptautinis vaikinų krepšinio turnyras Global Games, kuriame dalyvaus perspektyviausi pasaulio krepšininkų, rinktinės iš 7 šalių. Jungtinių Amerikos valstijų, Argentinos, Australijos, Brazilijos, Kanados ir Latvijos, taip pat ir Lietuvos. Unikali galimybė visiems Lietuvoje ir, sakysim, ne tik tai, pamatyti stipriausias pasaulio U19 arba iki 19 metų vaikinų, praktiškai vyrų krepšinio komandas. Ir toks turnyras pirmą kartą iškeliauja už Jungtinių Amerikos valstijų ribų. Šis turnyras 8 metus buvo vykdomas Dalase. Ir gerų santykių, sakysim, pagrindų mums pavyko jį gauti Lietuvai. Naujasis mokslinis krepšinio leidinys Lietuvos visuomeniai bus pristatytas jau šį rudenį. Marius Zaremba, Linas Sitvaras, Sport 1 žinios plus Kaunas.